Išaušo tikus, gražus penktadienio rytas. Nu, gal netoks tikus, kai tie sraigtasparniai praskrido. Bet žodžiu, gražus, mažas vėjas ir panašiai. Ir bam, brolis atsinčia nuotraukas iš namų. Arma Valjevičiai dėl administracinio nusižengimo protokolo siuntimo. Žodžiu, 3 dienas miške galutinai išspręstos. Taip, nusižengimo esmė ir nustatytos aplinkybės. Remiantis Aurimo Valjevičiaus 20.04.11 YouTube platformoje įkeltų vaizdo įrašų 3 dienos miške, bei atlikus apžiūrą įvykio vietoje 07.09 ir nustatyta, kad balandžio mėnesį Aurimas Valjevičius stovyklaudamas miške priedangos įrengimui rankiniu pjuklėliu išpjovė iš augančio lazdyno krūmo karteles, kurias vienimis prikalė prie 2 augančių eglių. Nupjovė keletą šakų nuo žalių eglių, tokiu būdu žalojo medžius ir krūmus. Taip pat netam skirtoje vietoje mažesniu nei 5 metrų atstumu nuo augančių medžių kamienų kūreno laužą. Šiais veiksmais Aurimas Valjevičius pažeidė lankymosi miške taisyklės 6.15.1, 15.2 punktus bei miškų priešgaisrinės saugos taisyklių 12 punkto reikalavimus. Aurimas Valjevičius buvo kviečiamas atvykti administracinio nusižengimo protokolo surašymu, tačiau paskirtu laiku neatvyko, apie neatvykimo priežastis neinformavo. Jei neklystu, informavau, bet, nu, nesmė. Šaukiamam asmeniui 2 kartus neatvykus, protokolo surašomas administracinėm atsakomybėm, įtraukiant asmeniui nedalyvaujant. Už nusižengimą numatyta ANK, bauda nuo 30 iki 50 eurų. Už nusižengimą numatyta ANK 279 straipsnio 1, bauda nuo 30 iki 50 eurų. Vadovaujantis Lietuvos Respublikos nusižengimo kodekso 278 asmeniui siūloma sumokėti 10 eurų baudą. Ir vadovaujantis administracinio, nu čia žodžiu, 2 baudos, siūloma sumokėti 15 eurų baudą. Ir finalas, toks labai įdomus. Vadovaujantis ANK 610 straipsnių, jeigu skiriama galutinė administracinė nuobauda už kelis nusižengimus, asmenį siūloma iki 2.20 spalio 30 sumokėti 15 eurų baudą. Tai va, tie kas įskundė, laimėjot. Nu, jo, tai prasme, priekaištų neturiu, čia ką parašė yra tiesa. Taip, aš išpjovau kelis lazdynus, taip aš nupjovau kelias šakas ir taip aš du vinis įkaliau į gyvas egles. Nu, tik nesuprantu, man atrodo, aš jiems rašiau, kad aš keliauju ir aš tik tais lapkritį galėsiu atvykti ir man atrodo, aš net gavau iš jų atsakymo, bet čia nais patikta, kad nebuvo susisiekta. Gal aš klystu, gal čia maišau su policija, kai gavau baudą už tai, kad važiuoju be rankų. Irgi kažkas paskundė. Tai va, kai tavo video pamato 150 tūkstančių, kitų miške stovyklauji, gali būti bėdos. Jokingiausia tai, kad jie siuntė gal 3 laiškus man. Jiems biurokratiškai tikrai daugiau kainavo šitą visą procedūrą, nei 15 eurų jaučiu. Tas visas procesas. Bet gilinasi tokius smulkius dalykus vietoj to, kad gamtosaugas spręstų kažkokias rimtesnės problemas, kurių tikrai yra pilna Lietuvoj. Nu, grįšiu namo, pervesiu. Thank you.
žiauri gražios vietovės. Vokiečiai sakė, kad čionais bus gražu. Uolos, krantai, skardžiai tokie, klifai. Nu, nes krantas tai toksai šiaip savo, bet šitas tai labai labai įspūdingas. Ir žirgai. Galvojau, čia gilesnis. Čia jau paplūdimys. Atrodo gerai. Nu, aišku, čia gal biškį yra rizikos, kad ant tavęs gali kažkas nukristi. Tai gal neužsibūsi čia, nes visgi čia nėra kažkokia struktūrizuota uoliena. Čia tiesiog yra molis, kuris turbūt irgi po truputį krenta. O tenais viršui, matau, yra šikšnosparnių lizdas ir krebžda tenais. Jo, girdžiu šikšnosparnius. Geras. Įdomiai. Galėčiau čia naktį praleisti. Palapinę pasistatyti. Ne. Gal nesistatysiu. Gerai. Plaukiam toliau šaiką. Gerai atrodo. Jau, Baggy P is back. Žodžiu, atsimenat, kaip prieš 2-3 dienas, neatsimenu kada, pats, kai sakiau, kad upė išsiplėtoja į 2 atšakas ir man reikia dešiniaje plaukti. Tai va, aš jau pabaigiau plaukti ir dabar, jeigu ten visi žiūrėtume, čia yra viena atšaka, čia yra kita atšaka. Tai žodžiu, vėl šitos 2 atšakos susijungia. Čia yra tiltas ir už tilto posūkis į kairę ir vėl atšaka, vėl 2 atšakos ir man jau tada reikės kairiąją laikytis ir jinai bus dar ilgesnė. Dar ilgesnė, bet oras geras, pradėjo šilti, šiandien 25, rytoj mačiau bus 28, tai neblogai, šiaip jau reikėtų ir įsimaudyti, nes kai buvo truputį atvėsiai, iki 20 laipsnių, tai nesimaudžiau. Pripratau prie gero turbūt. Bet vėjukas neišvengiamai. Nu dabar šoninis vėjas. Matot, plazdena ir vėliavėlė ir truputį plunksna. Pagalvojau, visgi plunksna derėtų prie vėliavos. Priekį bandžiau kažkaip primontuoti, bet prasto, kad priekį laikosi. O gale bus gerai, turėtų atlaikyti čia tas likusias 2 savaitės kelionės. Jo, tai vėjo turbūt jau nebus tokios dienos, kad visiškai štilius. Kartais kažkokiose užuovėjose atsiranda tas toksai štiliukas, ramu, tylu, bet vis tiek išplauki ir tokia lengva bangelė, kartais didesnė, kartais mažesnė, bet jinai vis tiek yra. Va, kur čia ir sakiau, tas įsišakojimas.
Vienas į kairę, kitas į dešinę. Tai dabar man reikėtų laikytis kairės, nes kairėje yra pagrindinė vaga. Dešiniai ten siauresnė jinai, ne pagrindinė. Tai planas toks. Plaukiam čionais. Ne čionais. Ir kai vėl susijung šitos dvi pagrindinės vagos, iš dalies jau registruosiusi iš Rumunijos ir registruosiusi į Ukrainą. Laukia įdomus etapas. Vienas iš paskutinių. Jo, kaip pagalvoju, tai Dunojus belia kaip nusėdęs. Tik kažkaip aš jau įpratęs prie tokio vaizdo, bet jisai čia turėtų būti ne taip, o taip. Iš dalies, kame po to bėda yra, kad gaunasi šitas minkštas sluoksnis, toksai labai klampus. Ir paskui tik tais žemė po truputį kietėja. Ir jau galima normaliai vaikščioti. Bet kol ateina, tai pėdos jau būna su geru spa. O jas nusiplauti kažkur jau komplikuota. Tai žodžiu, tokie niansai dabar keliaujant nuojim. Nes labai daug kur toksai krantas molis. Tai dabar mano tokia technika. Praimta visą mėšlą. Mėšlinom kojom stengiuos kuo mažiau įsipurvint. Tuo pačiu su savimi turėdamas butelį vandens Dunojaus. Ir tada ant savo vieno iš krepšių apsiplaunu kojas ir įlendu švarus. Dadam, toks hekas, kol kas nieko protingiau nesugalvojau. Pasidaryt kažkokį medinį lieptelį iš rastų, neįmanoma rasti tokių dalykų čionais. Viskas žalia, kažkokių krituolių nėra, o jeigu ir yra, tai viskas Dunojus nuneša. Tai dabar su vandeniu, taip tokia technika. Not so bad. 78% įkrovė man per šiandien visą dieną nuo nulio. Iki 78% žiaurų. Ta saulės panelė ant priekio 60 W, tai žiauri galinga. Nors čia jį tik paduoda 5 voltus, bet lemba. Tiek užkrauti, nors jisai šitas powerbankas yra 20 000 talpos, tai tikrai didžiulis. Jau jį užkrauti net nuo rozetės yra reikalų, o čia buvom beveik 8% nuo saulutės per dieną. Jokingiausia tai, kad grįžus kokius 2-2,5 mėnesio, kai dar tik buvo kelionės pati pradžia, ir aš taip galvojau, nu jo, gerai, vasara tai vasara, o kaip ruduo, kaip rugsėjais, kaip spalis, daugiau lietaus, mažiau saulės, apskritai mažai saulės, neaišku kokia temperatūra. Ir visą laiką sakiau, tai dabar čia tik tai tie geri orai, o paskui tai jau bus problemos su elektros krovimu. Na, bet kaip jūs patys matot, saulė pleškina, 25. Žinoma, pasitaiko dabar truputį debesuotų dienų, bet sąlyginai tai čia žiauriai gerai. Ta prasme, jeigu norite keliauti tokiais būdais ir krautis elektroniką tokiais būdais toliau nuo civilizacijos, tai pietus yra pats geriausias kraštas. Nu, Afrika irgi tinka. Į šiaurę jau sunkiau su saulės panelėm. Jau tikrai, net vasara ten sudėtinga. Bet va čianais, tai jokių problemų. Tai tuo labai džiaugiuosi. Nes man tikrai čia labai svarbu viskas, užsikrauti viską. Visiškai priklausomos nuo saulės. Tai gerai, kad jos čia daug. Einu vlogą montuot, gero jums vakaro, gero savaitgalio ir susimatysime rytoj. Nepamirškit užsiprenumeruot, jeigu to dar nepadarėt. Tuo 61 000 pas mus. Tai ačiū jums, kad esat, kad žiūrit ir iki.